Na ką, kai skaičiuosi, samsiai užkudis ir šinės pasirodo, kai matot, esam naujam žaidime, tai yra Call of the Wild The Angler. Naujas išėjęs žaidimas, išėjęs yra rugpjūčio 31 diena, ta pati diena, kada jį ir žaidžiu dabar. Ir vienu žodžiu, šinieną bandysim jį pažaist, tai jau pasižiūrėsim, kaip žaidimas, ar vertas dėmesio, taip toliau, nes atsimenu prieš mėnesį, gal kokį 2 mėnesius jau jį ir buvo traileriai, taip toliau labai įdomiai atrodė. Tai va, išbandysim. Jo, dabar einu tutorialą. Cast. O. Cast too slow. Ai, pala. Nesupratau. Ai, va, reikia pelytę judinti. O, geras. Ja, pačią pelytę leidi ir tada meškerė. Okei. Ir ištraukti reikia, kad greičiau reikia shift'ą laikyti, okei, okay. Nėra. Dabar tutorialą reikia pereiti ir biškį išmokti. Mėtyt. Du kartus rašo ištraukti reikia tutorialą kairiai viršui, kaip matot. Nu tai va, gerai. Nu, cast too slow, op. Nu, kaip čia užsimot, nesupratau biškį. Pradžiui užsimečiau, dabar nebeužmetu. A, man rodos, pala. A, jo. Reikia dar į priekį pelytę varyt. Meškerė taip. Susilenktų, taip, vien žodžiu, kaip realybė užmetinėjai. Įdomiau. Gerai, dabar reikia mum pagaut žuvį. Iš kur man žinot, kada jinai užkibs, by the way? Nelabai žinau, reikia arčiau pritraukti. Ai. Taip, pakirs galim. Gerai, užsimetam. Aha, kad pakirst, reikia spausti dešinį pelės mygtuką. Gerai. Padarai kažkaip ne taip toli užmest. Nes dabar biški per toli užmet, aš nematau, kada kimba. Ai, buvo mano plūdė. Okay. Praeitą kartą lyg žuvį mačiau, bet aš nežinau. Nesu įsitikinęs, va štai ten mūsų plūdė, kur gal judinu galūnę. Aha. Tai va, nežinau, pabandysim šito žaidimą, nežinau, ar bus serijos, taip toliau. Bet pačiam man tiesiog įdomu, kas čia tokio įdomaus. Nežinau, bent jau kol kas grafikos man tokios nelabai atrodo. Bet pats žaidimas, pasižiūrėsim. Svarbiausia būtų normali kovojimo mechanika. Man tas svarbu yra. Nu, kažkaip nekimba, reikia pertraukti. Arčiau pritrauksim, aš tai čia va kažkur. Arčiau kranto. O, žiūrėkit, plo žuvis, va. Matot? O, priplaukė, žiūrėkit, va. Va, štai žuvis. Jinai plaukė iki mūsų plūdės. Puh, puh. Op. What? Pala, bandom vėl. Cast too slow. Nu, tai pats tu per lėts. Ar pritraukiam? Arčiau kranto geriau matyt, va. Ir čia, va, ta žuvis yra dar vis. Ai, va, apsisuko. Aha. Strike too early, per anksti. Kaip čia per anksti galėjo būti? Pala, reikia užmest. Na. Ir biški dar reikia išmokti mėtyt. Nu, bet kol kas biški toksai keistokas atrodo žaidimas, bent jau grafikos. Žiūrėsim, kaip vėliau bus. Pabandysiu vėliau kirst. Op. Ai, va, kada čia kirs reikia. O, blemba. O. Kaip čia stabdį sureguliuoti? Nežinau, traukiu aš čia, bet. O, kaip jinai bėga. Kažkoks įdomus kovojimo mechanikas. Jinai man balą tik tai vynioja. Kaip man ją ištraukti? Okei. Aš nežinau, iš viso ar man čia vynioti reikia. Aš biškai nelabai suprantu čia. Šone matot, yra dešinėje apačioj. Valo vis. Ai va, čiučiut pritraukiu ir tada vėl išvynioja. Tai aš net nežinau, kaip čia daryti. Kovoja normaliai, jinai, kaip suprantu. 34 metrai. Čia man tipo išvynioja tiek. Nors žuvis prie pat mūsų. Beveik. Bet bandau pritraukti. Čia vis tiek. Taškosi, taškosi. Tai va, gražiai. Greitai pertraukiam.
Jo, va dabar greitai ir traukas ir taip toliau, supratau. O, na va, iškelsim, kasgi čia bus. Kas čia per žuvis? O, largemouth bass. Nu, Lietuvoje iš tų žuvų nėra, bet amerikoniška čia. Sliekas kažkas pakylo, nežinau, score taškai. 285 taškus gavom. Ir sveria 400 gramų. Ok, neblogai, neblogai. Ai, tai galim tik paleis žuvį. Paim, negalime, kaip supratau. Ai. O, vat. Ką tik pasakė, kad būtina čia paleisti, yra ok. Ai, vėl rešo užmest reikia, reikia žiūrėt. Ai, nu supratau. Ten žodžiu. Ką bent jau aš pagavau. Supratau bent jau šito žaidimą, tai... Kaip čia reikia traukt. Jau supratau. Matot, dešiniai pusėje, apačioje yra toksai kaip indikatorius. Ir mums parašė dabar, aišku, pirmą kartą įtraukiam straiką, kada taip pat žuvis užkybo taip toliau. Bet kai susipliškena, tik tada kibimas pasirodo, neužkybų žuvis. Ok, o šito nežinojau, tai galim biškį stabdę, aišku, atleis dabar, aš nežinau, nes čia. Kokio dydžio žuvį įkabinsim. Biškį arčiau pritraukiam. Praeitą kartą aš mačiau žuvį, dabar jis nebesimato. Galimai čia žuvies net nėra dabar prie mūsų, kur mes bent jau esam. Nu, tutorialo dar neperėjau, bet taip tai šitas žaidimas yra multiplayer. Multiplayer tai reiškia, kad gali žaisti su kitais žaidėjais. Tai tas yra visai įdomus dalykas. O. Kirto. Šita, man rodo, biškai gal ir didesnė. To ištrauksim. Op. Opa. Bam. Rai, čia dabar turim irgi. Ai, tokio pačio dydžio. Gal ta čiučiu didesnė buvo keliais gramais. Dar vienas largemouth bass. Bet realybėj tikrai beveik pusę kilo taip neatrodys, atrodo. Trigubai, keturgubai didesnis. Tai gerai. Būtent reikia paleidžiu žuvį, tai va paleidžiam. Ir tutorialas įvykdytas gal? Ne. Reikia įlipti mum į lookout tower. Tai yra bokštelį mum reikia įlipti. Gerai. Aš dar su meškerė? Ne, palikau. Gerai. Tai va, šitam žaidime, kiek mačiau, yra 30 achievementų. Kainuoja Lietuvoje 25 eurus. Tai pažiūrėsim, jeigu nieko gero. Pabandysiu. Refundins, nes nu, nežinau. Ar išeis, bet... Jeigu nieko gero, tai refundinsim tikrai. Nu, jeigu leisim. Yra. E. Survey. Pasižiūrim. New locations added to the world map. Ok. Tai va, šiaip kas man įdomu šitam žaidime, tai kiek aš matęs esu iš tutorialų, ne tutorialų, trailerių, tai gali su kitais žaidėjais žaist, gali važinėti su džipais, ir kas žinot Hunter šito žaidimą, tai jis yra labai didelis. Tai va, čia tas pats, labai daug kur galėsime eiti. Kaip mums sako, reikia nusileisti, nu, įdomi čia. Jos staminos nėra, kad padus negalėtume. Va, štai tam mums reikia nueiti. Shopkeeper, reikia susitikti su parduotuvės pardavėje. Nu, tai jau. Nu, pakalbam. Galim pardavinėt, galim storage. Tai čia mūsų, mes ką turime, ne? Aha, o jeigu einam, escape reikia paspausti, ok. Buy. Ai va, galim mašiną susipirkti, kiek kainuoja mašina? Vehicles, ai va. Mašina kainuoja 150 pinigų, mes turim vieną pinigą. Brangiausias yra šitas džipas. Šitas pigiausias, ok. Valtis yra. Ok. Keturias vietos, keturvietė. Visos čia keturvietės. Bet čia, man rodos, ekspolas galima skaibiai keičias. Paternas. Bet kaina irgi skiriasi. Tai gal už tai greičiau varo kažkas tokio, nežinau. Galim nusipirkti rūbų. Nematau tikslą pirkti. Equipment, va. Čia yra meškerės. Ai va, gale atlaiko 30 kg. Mhm. Rytas va. Žilkos. O, įdomiai, čia viską daug turim. O, žiūrėkit, batono galim nusipirkti. Bai. Nusipirkau batono. Ne, nusipirkau. In backpack.
10. Kas čia, ko neleidžia paspausti? Nežinau, biškių broken žaidimas ar kas čia yra. Ai. Reikia rašo nusipirkti mum masalų. Šitą, kaip suprantu. Taip, ir bai. Bet tai ko jis nenusipirko? O, dabar nusipirkau. Juo, ai va, quick menu. Štai batoną dabar žvejosim, go to jetty. Jetty yra už 120 metrų. Ok. Ai va, žiūrėk, čia valtis, bet mums reikia čia. Kas rodo, man rodas nueiti, ne? Learn about jog. Ai, nu čia šitas jo. Šitas žinau jau. Equip trots. Ai, reik pakeisti stabdį iki 50. 30. Na, viskas. Catch a fish. Reikia bandyti mest kažkur arčiau struktūros kokios. Bandyti va prie šito pavyzdžiui. Pasiimam meškerę. Ir švystalnam. Tai čia va maždaug. Ir bandam dabar suviliot kokią žuvį. O, kliovina. Ai, plėma, užmiršau, ką reikia daryti. Reik nepamiršti. Jo, čia tik kibimas. O, dabar žuvis yra. O, plėma, raudonas pildos, aš nežinau, čia gerai, blogai. Ui, ui, plėma. Vis pritraukinėjo. O, viskas, ištraukiau. O, 600 gramų, largemouth bass. Aha. Release the fish, būtinai release antrai. Kai man pinigų uždirbta. Ok, žiūrėkai, dar gavom mašiną. Kaip supratau pavairuot. Reikia visit watermill, o kur tas watermill dabar yra? Čia yra objektyvai, golden tower. O. Poėm. Lėma. Biškė. Nepataikiu, bet kur man važiuot? Watermill tai yra. Gal bandom išlipti, gal apsižiūrim, gal mum yra projekta, kur mum reik važiuot. Watermill tai yra vandens malūnas, man rodos. Neatsimenu, bet aš tiksliai pasakys, nežinau, kur važiuoti. Važiavimas visai kul atrodo. Kol kas. Bandom važiuoti kažkur. Nu, varom. Normaliai valdymas. Mašinos neblogas. Nemeluosiu. Gerai. Kad galima gan greit poskaidrį. Va, pum, pum, pum. Labai nenešioja, nu čia. Patogiau kaip žvejybo žaidimui, kai jau nenešioja įsibėgėjęs, gali varnėti. Tas man patinka. Op. Ne, aš čia. Dabar tik tai klausimas, kur nuvažiuot man reikia. Nes grinai, čia tiek vandens, kai matot, yra ir kur nori, ten žvejoji, va. Tame ir įdomumas vienas iš tų dalykų. Iš to žaidimo man, bent jau. Kas buvo. Kur nori, ten ir mėtai. Jau ir daug vietų yra. Yra iš tai. Važiuojam toliau, aš nežinau tiksliai pasakius net kur važiuoju. Bet kol kas mane šitas žaidimas, ką galiu pasakyti, nelabai domina. Ir ta kovojimas su žuvim ir šiaip. Toksai labai basic atrodo, nežinau. Grafikos irgi nestebina manęs. Bet ką jau padarysi. Galima šitą žaidimą refundinsiu. Šitaip įsivaizduoju. Bet jisai išėjo, norėjau pabandyti. Ir aprodyti jums, man žodžiu, kas šitokio šitam žaidime. O, dėjom, važiuojamės be stogo dar plus. That's cool. Gerai, ir čia kelias, tai jo, majo, kiek nori važiuoti, tiek ir važiuoji. Įsivaizduokit, kaip čia žvejoti, kame dalykas yra. Žvejoji, kur tik panorėjęs, galima sakyti. Tiek čia vietovių yra visokių. Čia jo, majo. Kur nori, ten gaudai, kur nori, ten gaudai. Babaram. Jūs pažiūrėkit, kiek kelio pasakymų, nu, bandau daryti šortkutą.
Nežinau, kur nuvažiuosiu. Oi. Ok. Hot Springs, Railway, Ghost Town. Jūs pažiūrėkite į mapo dydį. Mes esam štai čia, va. Mes iš čia išvažiavom. Jūs pažiūrėkit, kiek čia galima eksplorit. Aik tu savo. Outpost, fast travel. Pala, čia. Žiūrėkit, žmonės yra. Hello. Su turusiais patsas. Vat, kad aš atsitupau. Ok, cool. Leko. Leko, leko. Nu. Šioks įdomus, nežinau, keistokas man žaidimas. Arba aš tiesiog dar jo žaisnį moku, bet... Džiuoju, čia kaip pirmas žvilgsnis į žaidimą, kaip sakau. Žiūrėkit. Užmesiu aš už jo žilkas. Nu, ką tu man? O, mikser. Su valtim laksto jau žmogus. Per žilkas pravarė. Super. Surinko valus viską. Žuvis nubaidė mum. Nu, supratau, vienu žodžiu. Tai toks žaidimas ir bus. Nebent kažką pakeis. Galit parašyti savo nuomonę. Bent jau aš biškiu. Kaip iš trailerio atrodė, biškiu su... Ne biškiu, normaliai, su... Jais... Kaip ir pasakius... Nusivylęs, jais esu. Žaidime trailerio... Žaidimo traileris šiauriai gerai atrodė, palyginus. Grafikas netrodė per geriausius, nu bet... Pats žaidimas bent jau kol kas... Man nelabai, tiesiog nusivylimas, galima sakyti, sakyčiau, aš. Na nežinau, čia kiekvienam skirtingai. Galit parašyti savo nuomonę, prašymę. Tuka, ir... Tikriausiai sutiksim kitam suodė. Su banginį traukiam vėl. Ne, rimtai, ką aš čia turiu? Neleidžiais man net valą pritraukti. Čia banginis. Big fishas. Negaliu aš net normaliai pritraukti. Nu, bent jau žuvies kovojimas man nepatinka. Šitam žinimui. Tiek galiu pasakyti iš atskaisokas biškio. Pretty weird so far, nemeluosiu. Eik, tu vis dar raudonas, ne? Gerai. Palo, čia catfishas? Channel catfish, maybe? Rainbow traudo. Uuu, virkštinis upėtakis. Ant batono. Geras. Rainbow trout, man. Nu va, super duper. Ok. Ačiū, kad žiūrėjot. Smūdos miškutis, nepamirštam paspausti. Like, subscribe mygtuką. Ir susitiksim kitam epizode. Iki.